Kad išmokti groti gitarą, reikia tik dviejų dalykų. Tai yra gitaros ir laiko. Ir priklausomai, kiek laiko jūs skirsite, taip greit jūs išmoksite groti gitarą. Patarčiau ir rekomenduočiau bent pusvalanduką skirti į dieną, kad tas jūsų procesas tikrai judėtų ir per kelis mėnesius jūs jau pramoktumėte šitą groti. Kaip surasti to laiko skirelę 50% sėkmės, jūs rasite labai naudingus patarimus.